Šiame rajone matome sovietinį palikimą, bet viskas labai geros būklės. Viskas sutvarkyta ir prižiūrėta, kiek tai įmanoma. Malonu pažiūrėti. Aš nepažadu, kad rasime Sovietske renovuotą daugiabutį. Bent truputį aptvarkytą gal ir rasim. Viena siena tinka? Maskvoje gyvenantis žurnalistas Ilja Varlamovas filmuoja įvairiose su Rusija besiribojančiose šalyse ir lygina jas su panašiomis tėvynės vietomis. Žurnalistas lankėsi ir Lietuvoje, filmavo pajūryje, Kaune, kitur. Rusas sako, iš aibės nuotraukų ir filmuotos medžiagos akivaizdu, kad kaimynai gyvena tvarkingiau ir yra žymiai toliau pažengę. Visų pirma, aš noriu atkreipti dėmesį į trūkumus Rusijoje, nes jei nekreipsime dėmesio, manysime, kad tai normalu, taip gyvensime ir toliau. Manau, kaip tik reikia ieškoti trūkumų ir ką nors keisti. Žurnalisto internete įkeliama medžiaga peržiūri 40 000 žmonių. Rusų reakcija labai normali ir teisinga, juk žmonės patys visą tai mato, aš nieko neįsigalvoju. Jie gali pažiūrėti pro langą ir pamatyti, kaip jų kieme viskas atrodo. Kad Lietuva yra žymiai labiau pažengusi už Rusiją, rodo ir statistika. Minimali alga Rusijoje siekia 114, o Lietuvoje 380 eurų. Vidutinis darbo užmokestis Rusijoje 526 eurai, o Lietuvoje 840. Pensija mūsų šalyje apie 80 eurų didesnė. Tai taip sakyčiau, rodikliai skiriasi maždaug trečdaliu, šiek tiek daugiau kaip trečdaliu. Na ir aišku, didžiausias atotrūkis praktiškai 3 kartai, daugiau negu 3 kartai yra pagal minimalią mėnesio algą. Ir nesitiktinai, nes Rusijoje pačioje vyksta diskusija, kad minimali mėnesio alga absoliučiai nepatraukia iki minimalaus pragyvenimo lygio ir už tokią algą gyventi bent kiek didesnėme mieste yra paprasčiausiai neįmanoma. Ekonomistas patvirtina, kad ir kainos Rusijos didmiesčiuose kur kas didesnės. O štai Rusijos provincijoje neišplėtota infrastruktūra, trūksta lėšų miestams ir miesteliams tvarkyti. Tai Lietuva šia prasme konkuruoja ir pakankamai aukštai kotiruojama yra ne tik tai palyginti su Rusijos miestais, bet mes lygiuojamės ir į vakarų Europos miestus ir kai kuriuos, kaip matome, iš kai kurių reitingų net ir lenkiame juos. Specialistų teigimu, žmogaus teisų ir demokratijos srityje Lietuvos ir Rusijos apskritai nėra ko lyginti. Tačiau nepaisant akivaizdžių faktų, mūsų šalyje vis dar galima išgirsti nuomonę, kad prie sovietų buvo geriau. Aiškinamės, kodėl. Aišku, geriau. Kodėl? Taip. Darbų buvo pagrindas. O dabar darbų nėra, jauniem nėra, o mūsų metų vis vis nieko nėra. Žinoma, tada aš buvau jaunas. O dabar senas. Tai kaip jūs manote, ar geriau būti jaunam ar senam? Tėvai man pasakodavo, kad ta prasme visi žmonės būdavo lygus. Netgi ir būtai būdavo lygus ir viskas būdavo, kaip iš to filmo prisimenu, su Liokim Param. Aš nežinau, žinot, problema, man atrodo, dėl darbo, kadangi tarybiniais metais visi buvo per jėgą įdarbinti. Tos algelės buvo labai menkos, bet visi dirbo ir niekada nebuvo žmonių prie konteinerių. Tikriausiai, kai susiduriu su atsakomybė už save patį, na, ne visada pasirodo labai paprasta. Anksčiau buvo gal labiau išspręsta ir pasakyta, ką turi daryt, kur būt ir ką atlikt. Bet neturi laisvės. Dabar yra laisvė, o su laisvė didelė atsakomybė. Mūsų karta tokia labiau linkusi į pesimizmą. Ir galbūt dėl to taip ir galvoja. Skustis biškių mėgėjai, taip, lyginant su kitom tautom. Bet, kaip, dažniausia būna taip, kad patys turi, kaip pasakius, kažką tai kaupia, bet daugiau paverkti, kad man blogai, kad kažkas padėtų. Gal va toks. O kažko tai nebus iš pašalies. Tenka patiem kovotis.
Neretai sovietinį palikimą kritikuojantis tinklaraštininkas pateikia ir savo nuomonę. Kiekvienas turi savų priežasčių. Vienas su nostalgija prisimena laikus, kai buvo jaunas ir sveikas, kitas prisimena daug mažesnės kainas ir didesnės galimybės. Turbūt kas nors prisimena, kad buvo mažiau tvarkos ir daugiau galimybių išnaudoti tam tikrus momentus darbo perspektyvų atžvilgiu. Sociologo Boguslavo Gruževskio manimu, sovietinė sistema buvo patraukli, nes žmonėms nereikėjo galvoti patiems. Specialistas įvardija, ko reikėtų norint pakeisti žmonių požiūrį, kad sovietinėje Lietuvoje buvo geriau. Tai, matot, yra tie du kriterijai. Iš vienos pusės tai yra politikos jautrumas, kad tikrai nepamirštų silpnesnių grupių, kad jie jaustų tam tikrą rūpestį, kuris vis dėlto valstybė tikrai yra, reiškia, įgyvendinamas. Ir iš kitos pusės tėvams uždavinys, bet pirmiausia, sakau, mokykloje, tai ugdyti tos atsakomybės. Ugdyti atsakomybės už savo padėtį visuomenį darbo rinkoj ir pirmiausia, aišku, nu, tas laisvės suvokimą, laisvė kaip atsakomybė. Specialistas priduria, jog reiktų ir mažiau skūstis bei vertinti tai, ką turime. Reporterės Sandra Kindiuk ir Kristina Ragauskinė.